viską daugiau apie save papasakosiu, kad suprastumėt, ko galim iš manęs tikėtis ir ko nereikėtų tikėtis. Tai Rasa pristatė, kad esu iš palaimintojų Dovydaičio parapijos, iš tiesų aš ten Vilniuje, ten 20 metų. Tikrai jaunas, atėjau kaip jaunas žmogus, girdėjau, kad kalbėjot apie renginius ir jaunimą. Ir būtent tokį jauną žmogų pagavo toj parapijai, yra 20 metų nuoširdžiai joje gyvenu. Ir turiu pasakyti, kad tikrai veikianti bendruomenė, jinai gali apimti labai įvairius žmogaus gyvenimo aspektus, o toks įspūdis, kas mano santykis su parapijais, taip pat yra praktiškai visą gyvenimą. Nes aš toj parapijai ir aš žmoną susiradau, ir darbą dirbau ilgą laiką, įkūrėjau viešą įstaigą. Nu, vaikai visi ten pakrikštai, vaikai tuos parapijos vaikų darželius įkurtus, mes kartu su žmona vedam šeimų klubus ir taip toliau, ir taip toliau. Ir tai yra vieta, kas savaitinė vieta, kur susitinka visą bendruomenę, kur dar turim savo tiek kaip asmuo ir kaip mūsų šeima turim tam tikrus įsipareigojimus. Tai toks įspūdis, kad būtent tokių erdvių ir trūksta mūsų Lietuvoje, arba kažkas yra nutikę, kad mes tas, kas yra mūsų teritorijoje, nebegebam taip gyventi, kad tai mums būtų gyvenimo bendruomenės, o ne funkcinės bendruomenės. Jūsų pavadinime įrašyta daugia funkcinės, tai aš kalbiškai paliesiu, kuo man skiriasi gyvenimo ir funkcinės bendruomenės. Ir ko norisi, tai kad kuo daugiau visos mūsų bendruomeninės tarnybos būtų tos, kur žmonės suprastų, kad čia kažkas daroma su jų gyvenimais, o ne tik atliekama funkcija. Tai va, tai man taip nutiko. Ir aš turiu labai didžiulę padėką Dievui, kad taip mane į tą bendruomenę atvedė, bet iš kitos pusės tikrai didžiulį džiaugsmą, nes matau, kiek gyva bendruomenė gali įtakoti mane, mano šeimą, mano vaikus. Tai va, tai čia yra vienas kontekstas, iš kurio ateinu. Kitas kontekstas, kurias irgi turi įtakos šio dienos kalbėjimui, tai kad pastaruosius 10 metų vadovauju Vilniaus arkivyskupijos Karitui, organizacija, kuri rūpinasi socialinė veikla pietrytinėje arba rytinėje Lietuvos dalyje, Vilniaus arkivyskupijoje, tai mūsų arkivyskupijos centro tikslas yra padėti parapijoms, kiek galima labiau būti socialiai jautrioms. Kitas kontekstas dar šiek tiek Vilniaus universitete, dirbu socialinio darbo katedroje ir būtent dirbu su praktika. Tai reiškia, studentai, kurie išeina į praktikos vietas, jie grįžta ir aš juos pasitinku su tokia refleksija ir supervizija, ką per praktiką patyrėt ir ko išmokot. Tai tas akademinis socialinio darbo kontekstas, jisai, nu, aš taip stengiuosi jį kažkaip turėti ryšį su juo, nes praktiniai veikloje labai neretai mums reikia vis naujos ateities išvalgos, kur link ir kaip mes turėtume įdėti. Ketvirtasis kontekstas, čia tokie jau 3 metus veikia socialinio darbo taryba prie socialinės apsaugos ir darbo ministerijoje. Tai aš ten kažkaip netikėtai patekau ją ir esu jos narys. Ir tas man padeda pastaruosius 3 metus bendrai mąstyti apie socialinio darbo ir socialinę situaciją Lietuvoje. Tai tam tikrus dalykus aš šiandien bekalbėdamas įsiremsiu tos tarybos išvalgomis iš 3 metų patirties. Nu ir paskutinis, o gal ir svarbiausias kontekstas, esu tėtis, vyras. Šiuo metu esu vaiko priežiūros atostogų. Pripasakoju apie darbus ir bendruomenės, o iš tiesų tai esu vaiko priežiūros atostogų. Nes kovo 8, bet tokia gražia diena, gimė 4 sūnus, visi 4 sūnai yra. Ačiū. Ir štokit po 1,5 mėnesio kartu šeimoje tikrai pripažįstu, kad motinos darbas yra sunkiausias pasaulyje. Esu iš tų, kurie patyrės ir tikrai nėra lengva. Sveikas, gerai. Tai va, tai iš va tokios situacijos, ką man norėtųsi tokiam įvadui ir kad galėtume tokiam, nežinau, tokiam pokalbį daugiau negu paskaitos, taip šitas 1,5 valandos praleisti, tai pavadinimai jūs matot, yra darbas sunkiau pasiekiamomis socialinėmis grupėmis bendruomenėje. Norėtųsi išgirsti iš jūsų
keletą dalykų. Pradžiai, tikiu, kad vos turbūt kiekvienas atėjęs jūs kalbina ir reikia vis ratu kalbėti, tai žinau, kad paskutinis ratas, paskutinis susitikimas prieš jums paliekant. Šiaip tai labai džiugu, kad antrą dieną pasilikot. Paprastai geriausi dalykai vieną dieną. Nes kai išbūni, tada ateina vaisiai. Kai pabėgi, tai vaisiai kažkur, taip ir pabėga kartu su tavim. Tai tas džiugu ir kad tikrai didelė dalis jūsų pasilikot. Tai va, tai yra trys klausimai, kuriuos norėčiau jūsų pradžiai paklausti. Susipažinimui, bet ir kartu tokiam sukūrimui nu, to temnio lauko, kurį mes paskui visi galėtume aptarinėti. Tai gal nelabai samiom reikėm parašiau, bet kad susipažinimui vienas vardas ir vietovė, tada čia šitas klausimas trumpai parašytas, bet skambėtų tai. Jeigu turėčiau visus pasaulio pinigus ir neribotą laiką savo bendruomenį, kuriai sunkiau pasiekiamai socialiniai grupiai norėčiau padėti savo bendruomenį. Na, iš jų norėčiau skirsti. Jūs nesat kas? Mes nesam bendruomenių pirmininkai. Ne, ne, tad taip pat jūs. Ir būtumėt bendruomenių pirmininkais. Aš esu bendruomenės pirmininkė. Tai va, kas esat bendruomenių pirmininkai, kai kas ne. Bet mano patirtis, kad bendruomenių pirmininkai neretai tik trūkdo pagalbai, o bendruomenių nariai vieni kitiem padeda. Tai kaip narys? Kaip narys? Ir trečiasis klausimas, mąstant apie šitą pusantros valandos ir šitą temą mūsų bendruomeniai sunkiau pasiekiamos grupės, tai tos socialiai pažeidžiamos grupės. Kokių klausimų, lūkesčių, neiškumų, į ką aš jau paskui kalbėdamas galėčiau atsiliepti. Tai va šitie trys klausimai, skirtim kokį pusę minutės pamastyti ir paskui gal ratu neišsiplečia, nes jeigu išsiplėsim kitą pusantros valandos ir skirsim vien šitiem klausimui. Mano patirtis čia šiaip dalinantis, kad grupė galėtų dirbti, reikalinga visą laiką individualiai fazė. Ir reiškia, kad grupė, kad galėtų aptarinėti dalykus, yra svarbu, kad kiekvienas asmuo būtų nuėjęs bent tam tikrą dalį kelią. Ta tema to klausimo. Tai dėl to, kai susidinant grupę centre, niekada neskubėkit uždavę klausimų laukti atsakymą. Nes tada vienas pašnekės, o kiti pradės atsakinėti tai, ką tas vienas pasakė. O reikia, kad kiekvienas savo, o mūsų tikslas, kad kiekvienas savo turi neišneštų. Tai dėl to ir būkit su nekantraujančia grupė. Jau pradedam. Ir tas neša vaisių. Gerai, tai gal tada... Aš esu Rita iš Žaiginio, tokio centro, Raseinių rajono. Daugiausia dirbam su rizikos grupės vaikų turime, mokinių. Tai norėčiau tiem padėti. Ir dar norėčiau padėti mano mokiniams, kurie dabar stovi prie Lugario, bet aš nežinau, kaip jiems padėti. Tai aš manau, kad aš, mano lūkesčiai būtų tokie, kad aš turbūt sužinočiau galbūt. Kaip savo būtų? Metodikų kažkokių ar žygių kažkokių, ką turi daryti. Bet pradžiai. Ačiū. Rita. Rita. Ačiū. Jolanta. Lukaviškio rajonas. Padėti norėčiau gal tiems, kurie mano, kad nu, kurie nieko nenori, nes padėti tiems, kurie ateina, tai gali, bet tie, kurie neateina ir kaip jūs prisikviesti ir įrodyti, kad jiems galima padėti ir kad jie verti. Ar daug tokių? Yra. Didžioji dalis gal. Jolanta. Ar turi kažkokį specifinį klausimą, ar lūkestį? Ar čia yra toks klausimas? Kaip juos pasiekti? Kaip juos pasiekti? Ačiū. Aš esu Verutė iš Kretingos rajono Paulių kaimo. Norėčiau padėti jaunoms. Nebūtinai jaunoms, bet iš vis šeimoms, kurios turi daugiau negu tris vaikus,
jos yra daugia laikės, kurios nesiguodžia, kabinasi gyvenimą ir kurioms labai įtarnyva ir gyra pagalba, kurios gal kartais dabar yra labiau pamiršti. O klausimas būtų, ne klausimas, o lūkestis išgirsti iš jūsų patirties, su kokiom mums rūpėm dirbate ir su kokiom labiausiai sekasi ir koks jūsų požiūrės, kam labiausiai rūpėm. Mano Rokiškis, ką galiu čia padėti, tai gal vienišiem, neįgaliem ir vaikams, kurie namuose neturi šilumos, o kokie lūkesčiai, tai kokiais metodais ir kokiomis grupėmis lengviausia. Ačiū, kad laima. Aš jau garsiai sakiau. Ui, labai. Viskas ir labai aiškiai. Čia toliau jos gerbėjai. Lėbutė iš Jonavos, patiekalos daugiafunkcijos centras, mokykla dar kol kas, nuo rugsėjo, ko gero, tik tai universalus daugiafunkcijos centras, kadangi mokykla miršta nuo rugsėjo pirmos dienos, liko 6 mokiniai. Tai dar... Šiai dienai turėjom 12. Žodžiu, lieka 6, tai su 6 niekas neleidžia toliau dirbti, liksim universalus daugiafunkcijos centras. Ačiū. O dėl grupės? Kadangi esu pedagogija, tai žodžiu, man labai rūpi vis tiek daugiau jaunimas, vaikai, mes panašiai orientuojamės ir toliau žadam kažką į dienos centrą ar panašiai, nes vaikams iš tikrųjų reikia daugiau, kaip vat, labai gerai viena kolegė šiandien išgirdo tokį sakinį. Labai nori vaikai pabendrauti tiesiog be interneto, be kompiuterio, tiesiog žmoniškai, tiesiog ateiti, bet bilė ką pašnekėti. Ir to tikrai bendruomenė labai reikia. Mes tai tikimės įgyvendinti toliau. Ir labai norėtume kaip pažadinti žinojimą, įmokėjimą ir, kaip ir sako, visą gyvenimą mokomės. Pedagogai mokomės, dėja visi kiti nelabai. Ir kažkodėl tik iš pedagogų reikalavimo, kad mes mokytis iki pabaigos. Tai kadangi aš pati labai trokštų žinių ir noriu šitą kartą kitiems suteikti. Tai čia jūs man turėtumėt pasakyti, kaip pažadinti mokytis. Labai sunkiai atsekas vėliausiai. Sunkiai pažadinti. Tai ką aš esu šitame kaime, kadangi pasiektu jo navietėti, atvažinėjantį, tai žmonės piktinus ir vyrę visko nepatekti. Ir kaip be būtų, kaip aš sakau, galvos gali stovėti, o jie vis tiek atranda ką nors, tai vis tiek būna nepatekti. Jo, o tas pabendrauti poreikis, kaip žinia, tai yra ne tik vaikų jaunimo, bet praktiškai visų. Tai čia va visą, ką kalbėjau, irgi mes jau 3 metai jau vykdom šitą veiklą, tai vis tik pastebėjom tokią tendenciją, kad jeigu tai būna prie kavutės, tai yra prie tos kavutės dar tenai pyragaitis ir dar sumuštinis, tada jie ateina mielai tos renginius. Jeigu tik tai renginiai salėje be kavutės ir jau kitą kartą žmonių sumažėjo. Nu jau čia mes einam prie tam tikrų atsakymų. Kas įtraukia žmonės, gal paskui dar prie principų lygmens, kas yra tose kavutėse, kad žmonės ateina. Taip, ačiū. Esu Asta iš Plungės rajono. Kad tai jau yra susiformavusios sunkiai nepasiekimos socialinės grupės, mums visiems yra aišku. Mane labiausiai nėra viena, nu jau irgi beveik susiformavusi virtualaus pasaulio jaunimo grupės. Kada žmonės nebenori gyvai bendrauti ir va ką tik mes girdėjome gražią paskaitą, kad virtualiai reklamuokitės, virtualiai siūlykit, virtualiai save parduokit. Ir jeigu aš turėčiau pinigų, tai to tikrai negalėtų. Sugražinčiau žmogų prie žmogaus, o ne kažkur. Kas mane labai domina, kad susiformavo jau nauja priklausomybė ne alkoholiui, ne narkotikam, o ir paliam pasaulyje. Ir tai nieko gero, visiškai. Jo, čia vienas tokių, vienas didžiausių iššūkių, tokių teritorinių bendruomenių. Ir reikia į jauną žmogų, į mažą žmogų, kad sugražintas vertybės, kurias turėjo mūsų tėvai prieš 50 metų, gal ir negeroj santvarkui gyveno, bet mes turėjom žmogiškumą, buvo aukštesnė moralė ir viską pakeitė ir dabartinis naujas gyvenimas. Yra daug gerų dalykų, bet blogieji pradeda užgožti.
Tai čia toks reakcijas, turbūt, kad greičiausiai procesas yra negrįžtamas su virtualiu pasauliu, kad dabar mums reikia išmokti su juo gyventi, tai pasieksime tos tikslus, kuriuos išmokti vaikai su juo. Nu, aš truputį pasidalinsiu savo refleksiją. Pirmas dalykas, kam aš norėčiau pradėti, tai turbūt visiems. Ir kaip norėčiau pradėti, tai iš mano socialinio darbo patirties. Aš žinau, kad labai geras dalykas yra savivertės kėlimas mokymai. Aš mačiau rezultatus, tarp kitos rezultatų liudininkė. Ir aš matau, kad tas švietimas duoda labai daug, nes po mokymų, kuriuos surengė Nerijus Samuškevičius, buvo fantastiškų dalykų. Aš jau baigiau magistrantūrą, tai jo dėka aš tokiam šuoliui ryžausi. Kita moteris bando pradėti verslą tik po seminarų, kurie truko, nežinau, keletą kartų ten būdų. Bet aš supratau, kad iš tikrųjų, ir kiek aš kalbėjausi su savo amžiaus žmonėmis, kurie dabar gyvena tik viena linija, egzistuoja, neturi jokių minčių, norų, svajonių, vilties. Tai aš manau, kad reikia kažkokiu būdu pažadinti tas orias žmogaus galimybės, padaryti, prižadinti, kad jis taptų orus, savarankiškas mąstantis. Ir aš manau, kad čia yra švietimo vienas iš uždavinių. Toliau ją turėčiau labai daug pinigų, tai iš tikrųjų investuočiau į vaikus, bet tai nereiškia, kad jiems duočiau tam labdaros ar maisto ar panašiai. Iš tikrųjų būtų kitokios priemonės ir žinau, kaip tai padaryti. Žinau, kad galima vaikus priversti dirbti, tai yra jiems kažką pasiūlyti ir kad jie vystytų tas idėjas, nes teko padaryti keletą renginių, kai jie pradėjo daryti tuos renginius, išvystė puikiausias idėjas, sutraukė žmonės, palaikyti jų savarankiškumą ir iniciatyvumą. Tai yra labai svarbu. Toliau be abejo, kad kita grandis, kuri mane kaip žmogų jaudina, tai yra senatvė ir žmogus vienišystė. Čia turbūt pats sunkiausias klausimas. Seminaro metu vakar mums buvo pristatytas trečio amžiaus universitetas ir buvo labai gaila valstybinės politikus, kurie neleidžia jaustis tam žmogui garbingai, nefinansuoja jų mokymus, tarytum jis yra eliminuojamas iš visuomenės ir jis nėra reikalingas čia, bet mes į tave nereikia investuoti, į vaikus neinvestuojama, į vertingą žmogų neinvestuojama, o tas visiškai užrygyje. Tai manau, kad kol nebus mūsų orios visuomenės, tol mes kalbėsim savo srityje. Ačiū, pamatė, gerą klausytis. Iš tiesų pasiklausius kolegių, labai smagu girdėti, kad norima padėti ne tik tom visom socialinėm atskirtim, bet atsisukama į pilnaverčių žmonės. Ir aš tikrai, jeigu turėčiau viso pasaulio pinigus, tai pirmiausiai padėčiau ugdytis gabiems ir labai gabiems vaikams nuo darželio. Ir kad šie vaikai būtų ne tik ugdomi, bet jiems būtų sudarytos sąlygos ir likti mūsų šalyje ir užsidirbti ir čia gyventi. Nes mūsų šalyje reikia produktyvaus jaunimo, produktyvių žmonių. Nes dabartinė situacija ir dabartinė šalies politika jinai daugiau užsiangažavusi kažkaip tai kažkam pridalinti paketėlių, lauknešėlių, dar kažko, taip pamėtyti pinigų. Ir visas tas socialinės atskirtis, kažkodėl labai mums jas reikia išsitraukti, padaryti iš jų žmonėm, bet nu, nebus taip. Nes kada mes turėsim gerą ekonomiką, tada mes galėsim labai pasirūpinti ir socialinėm atskirtim, bet dabar mums reikia pirmiausia pasirūpinti tai žmonėmis, kurie kuria ekonomiką.
Ir jeigu mes nežiūrėsime į jauną žmogų, į talentus, į gabius vaikus ir visus šitos gabius talentus ir per produktyvius jaunus žmonės išleis į užsienį, tai nieko ir nebus. Atitinkamai pakankamai yra tarnybų, kurios dirba su visom socialiniam atskirtim, bet nėra nei vienos tarnybos, kuri domėtųsi tuo, ką mes auginame ir ką mes auginame. Rima. Aš pratęsiu kolegės Rimos mintį. Visų pirma, kas kai žmogų šioje žemėje svarbiausia, ką gali turėti darbą, gauti padorą atlyginimą. Jeigu to nėra, mes jokiais kultūriniais renginiais, jokiais sporto šventėmis ir baukutėm ir ten visokiais žodžių paketais mes jį nepritrauksim, nepadarysim laimingo. Žmogus jausis nepilnavertis. Taigi, jeigu aš turėčiau daug pinigų, aš pasistengčiau, kad tie žmonės galėtų sukurti savo ar verslus, ar kokius nužodžių darbo vietas, kad jie kaip galėtų gyventi oriai, pasenti oriai, pailsėti senatvėje, kad nereikėtų laukti iš tiesų rankos tų miltų su pirminais ir kruopų, kuriuos dabar dalinate, ar jie visi galite ir taip toliau. Va, svarbiausia žmogui darbas, atlyginimas, o paskui, aišku, yra pramogos, kada gali veikti tuos daugiafunkcijų centrus, šaukti, broti, linksminti, statyti, nukrypti, o dabar sako, ką reiktų savo savo, valgyti nėra ką savo širaičių. Aš esu Aurinka, iš Kauno rajono, tai čia Vilnius. Ir truputį gal susiaurinsiu jau tą globalinį pamąstymą, sugrįšiu į savo vietovę. Ir jeigu taip jau atsitiktų, kad turėčiau daug pinigų, tai truputį ištaisyčiau mūsų besisteigiančio daugia funkcijo centro, kuris pradės veikti nuo rugsėjo pirmos dienos. Techninį projektą buvo toksai. Miestelis mūsų labai specifinis, yra jaunimo, daug kultūringo senimo, kuriam reikia iš tikrųjų gyvenančiam pakaunėjai, labai gerų tokių aukšto lygio paslaugų ir pastatė tokį daugia funkcijų centrą. Mes nei mokyklojom turėjom sporto salės, tai yra daugia funkcijų centrą, mes turėsim universalę salę. Na tai aiškia, kad kaip ir jokios, kas su sportu, tai, žinot, bus gal stalo tenisas, gal aerobika. Bet jeigu turėčiau pinigų, tai aš pasirūpinčiau mūsų miestelio jaunimu, kuris labai nori sportuoti ir labai nori vakarus leisti. Būsimam daugia funkcijom centre žaisti krepšinį, tokius sportinius žaidimus. O dabar mes tiesiog turėsim, teikti tokias paslaugas, kurias nepatenkins visų šitų prašymų. Kas jaunimo prie paslaugų pritartų? Kažkaip jau, kas jaunimo. Norėčiau aš turėti jaunimo turėti, jeigu nesuėsiu, tai gal paskui savivaldybė pasakys toliau vykti dabar. Daro kitokius matymus ir išvalgęs, kaip ištaisyti savo klaidas. Esu gyvenama iš Varėniškių rajono pavaldinio. Iš čia, kaip ir visi minėjo, norėtų visiems padėti. Pas mus miestelį tikrai yra mažai jaunimo, daug išvažiuoja į užsienį. Tai norėtųsi padėti tiems senjorams, kurie likę vieniši. Ir tikrai nedrąsiai jie pas mus ateina, nors ir kviečiam, prašom, bet sunkiai juos eina, tai galim dėl norėjusi, kaip juos pas mus patėtų. Esu Skaidra, aš pasirėjau Nakiškių daugia funkcijų centro vadovė ir tuo būčiu bendruomenės pirmininkė. Na, jeigu turėčiau pinigų, iš tikrųjų norėčiau padėti, turbūt pritarčiau gerų minimai, kad iš tikrųjų norėčiau padėti tom šeimom, kurios gal nedaug turi vaikų, bet jos yra dirbančios ir negalinčios užsidirbti normaliai pinigų, kad jų vaikai galėtų iš tikrųjų išvažiuoti, kažkur pamatyti į užsienį. Dabar mes nekam apie socialinės atskirties, taip, bet vėlgi socialinės, kiek man yra matoma iš tikrųjų, jie išvažiuoja. Tėvai patenkinti, kad vaikai išvažiuoja į Norvegijas, išvažiuoja kažkur. Aišku, vaikam tai yra labai šaunu, aš už tai, kad vaikai matytų. Bet man norėtųsi, kad matytų visą šitą grožį ir vaikystę
Tie vaikai, kurie padeda tėvams, kurie eina ir gražus ravi ir visą kitą padeda savo darbą, prisideda prie to bendro šeimos biudžeto. Tie, kurie iš tikrųjų dirba kabinasi ir neprašo nei vieno lito iš valstybės mūsų. Tai vat tiem tikrai norėčiau, kad tai būtų. O klausimas ar lūkesčiai? Vat iš tikrųjų pas mus dabar ateina į kaimą, jau atėjo ir ateina žolės ir visa kita. Bet čia tai yra problema ir kaip su tuo tvarkytis ir kaip bandyti išnekėtis ir panašiai. Šitas labai gazdina ir neramina. Aš esu vardu Česlova, atvykau iš Inkaklių kaimo Šilutės rajono. Kam norėčiau padėti? Be abejo, visų kolegų paminėtų socialinių grupių atstovom taip pat, bet nežinau kaip kitose bendruomenėse. Bet aš labai norėčiau padėti vyrams, X5 vyrams. Kas tai yra? Aš stebiu pas mus bendruomenėje tokią tendenciją. Nuo ryto atsidarė parduotuvę, prisiperkama X5 už 5 ar 4,99 mildučių ir prasideda bendravimas garažuose. Norėčiau gražinti tos vyrus į šeimas, o tai reiškia, tuose šeimuose atsirastų bendravimas, nes to šeimos yra suirusios, nors jie yra šeimose, bet šeima kenčia. Ir man baisu žiūrėti į vaikus augančius va, prie šitokių tėčių. Norėčiau tėvam gražinti tėvą vaidmenį šeimoje, nes jie gerdami, neįsiblaivydami, visiškai šitą vaidmenį praradę yra. Tai vat ir norėčiau iškelti va tokį lūkestį į pirmą planą. Kaip vyrus pritraukti į renginius, kaip juos atitraukti nuo stiklelio. Nes jie pripažįsta šiuo metu bendravimą, aišku, čia ne apie visus kalbų, bet apie tuos, kur skauda. Ir kad jie ateitų į renginius, nes jiems neįdomu. Ir aš būčiau už priverstinį gydymą, kad bent žmogų išblaivinti, nors savaitėj, o paskui gal laimėsinį mėnesį, o paskui gal žmogus įvertins ir gal liks blaivus visą gyvenimą. Tai va šitokie kauduliai šiuo metu, nors yra ir daugiau. Ačiū. Tai skausinkite. Esu Vilma iš Utenos rajono Sudeikių. Kam norėčiau padėti? Tai labai norėčiau padėti vaikams ir jaunimui, kurie nenori grįžti vakare namo. Po pamokų, po užsiėmimų, nenori eiti į namus. Klausimas būtų toks, kaip nepykti ant tų, kuriem teiginys socialiai remtinas tapęs diagnozės. O jeigu turėčiau labai, labai daug pinigų, pirmiausia pasidaryčiau remontą virtuvėje, kuria, ką man pinigų žinai nelieka, čia tiesioginė perkeltinė prasme, nes manau, kad žmogus padėti kitam žmogui gali tik tada, kai pats gerai jautiesi. Ne, čia štai koks ratas, aš tavęs neklausim. Žinau, kad turi ką pasakyti ir turėtum, bet gal apsiribokim. Man atrodo toks dėtingas ta prasme, kad tikrai sužalinom ir pamastėm apie savo bendruomenės ir pažinom tos grupės. Ir net vieni kitiem padėjom pamatyti tam tikrus dalykus. Pas mane tai yra bendruomenė. Tai tokios, gal tokio žvilgsnio reikia šiandien. Ir mąstant apie tas grupės, apie tuos žmonės, kurių neretai, kaip pirmas sakė, neretai mes patys taip jaučiamės, kad mes esam tie sunkumus išgyvenantis. Bet mums reikia pagalbos tokiam oriai jaustis. Ačiū.